Mėly kolegos, nors jau praėjo nacionalinė Lietuvos bibliotekų savaitė, mes vis dar gyvenam jos įspūdžiais. Siekdami įgyvendinti projekto tikslus, kviečiame jūs apsilankyti keliose mūsų regiono bibliotekose ir pažiūrėkime, kaip sekasi. Šioji biblioteka buvo įkurta 1946 metų sausio 1 dieną pradžia. Mes eilę metų buvom kitose patalpose, o 2018 metų kovo 9 dieną atėjome čia dirbti, nes ši biblioteka buvo statoma 12 metų. Duris atvėrė Lietuvos nepriklausomybės šimtmečio metais. Tai didelė dovana Akmenės krašto skaitytojams. Tapome rajone partnerysčių biblioteka. Mes bendradarbiaujame su nevyriausybinėmis organizacijomis. Įvairūs literatūriniai kameriniai renginiai, nes per knygas, spausdintą žodį, Akmenės krašto bibliotekos prisidedame prie gimtinės kultūros puoselėjimo Akmenės krašte. Ir įvairiomis veiklomis, kurių nėra kitur. Pavyzdžiui, kaimo biblioteka. Atėjęs į kaimo biblioteką, jinai yra vienintelė kultūros židinys kaime. Tu rasi nemokamai laikraštį, žurnalą, tu nemokamai gali naudotis internetu. Ir dabar, kai vyksta įvairūs mokymai, projektai prisijungus Lietuva ir kiti, viską tu gali rasti bibliotekoj. Ir į renginį būsi pakviestas, visas tai yra centras. O apie viešą biblioteką jūs pati matote, kiek aš kalbėjau, tiek yra daug veiklų. Kad dabar šią savaitę tai kiekvieną dieną. Jo dabar 46 ekskursijas pradžio iš Lenkijos, Latvijos, iš Lietuvos rajonų. Pirmadienį buvo iš Ukrainos atvažiavę ir visi džiaugiasi mūsų bibliotekos fondais, pačia biblioteka. Ir žodis biblioteka, matėte, kur geltonai yra užrašyta. Čia architektės Rūtos Tupelienės yra šitas visas pastatas apipavidalintas. Tai didžiausios raidės Lietuvoje žodis biblioteka yra pas mus Akmenės rajono savivaldybės viešoji bibliotekoj. Ir mes labai džiaugiamės, kad esam naudingi, reikalingi Akmenės krašto skaitytojams. Dirbu Ventos miesto bibliotekoje, bibliotekininkė jau 34 metus. Tiesiog labai myliu savo darbą, žmonės galbūt. O pasirinkau, kodėl pasirinkau bibliotekininko specialybę? Todėl, kad maža būdama, mama nuvedė mane į biblioteką. Ir ten dirbo tokios labai puikios bibliotekininkės. Ten buvo mano tėviškė Viekšniuose. Ir man labai labai patiko visą laiką būti. Ta biblioteka buvo tokia sena, senam pastate ir daug, daug knygų. Ir jos man kažkaip pradėjo sakyti, gal tu norėtum nunešti knygas į namus. Ir aš, žinokit, sutikau. Ventoji gyveno prieš kokį 10 metų 6000 gyventojų, dabar yra likę apie 3000 gyventojų visoje seniūnijoje, o pačioje Ventoje gyveno 2400. Tai bibliotekoje per metus skaito taip 670, 680. Aišku, lankytojų yra žymiai daugiau, nes ir gimnazija, ir darželis, ir šiaip suaugę. Ir kaip nekeista, dabar pradėjo labai daug skaityti nedirbantis. Ir aišku, apie pensininkus aš jau nekalbu. Pensininkai knygas velka krūvomis. Jeigu taip liaudiškai pasakius, velka krūvomis po 10, po 15 ir tiesiog savaitė, dvi, nes kaip jie man sako, nėra ką žiūrėti per televiziją, geriau jau rinktis knygą. Tai va, pensininkai labai skaito. Vaikai šiek tiek mažiau, kaip aš sakau, daugiau skaito tokią programinę literatūrą. Su vaikais yra problematiška ir man labai skaudu, kai ateina vaikas į biblioteką ir sako, duokit man knygą su 50 puslapių. Pavyzdžiui, paskutinis buvo Astrida Lindgren, reikėjo skaityti. Aišku, Astridos Lindgren knygelės visos yra daugiau puslapių negu 50. Ir mokytoja jiem liepia skaityti tik iki 50 puslapių. Venta yra labai geroje vietoje, ji yra labai geras susisiekimas, yra geležinkelio stotis ir ji yra prie plento Mažeikiai Šiauliai, kur kursuoja ir autobusai, žodžiu, susisiekimas į visas pusės yra tikrai geras. Verslininkai remia kartais bibliotekos renginis. Jeigu mes nueinam, jų gražiai paprašom, ten, sakykim, ne pinigais, bet kažkom tai kitu, visą laiką niekada jie nėra atsisakę, kad neduosim, nedarysim. Žodžiu, geranoriškai sutarėm.
Renginiai pas mus įvairūs. Vat paskutinį galiu pasakyti, labai turėjom tokį sunku, sakyčiau, renginį ir kažkaip mes jo gal ir prisibijojom, bet kai ruošiesi ir viskas gerai pavyksta. O pavadinimas renginio buvo hybridinis karas Ukrainoje. Tai buvo su Ventos gimnazija, aišku, be mokytojų pagalbos mes niekaip nebūtumėm įsivertusios. O kodėl mes jį pasirinkom? Todėl, kad į biblioteką atėjo ukrainietė, kuri nusipirko butą Ventoje. Labai išsilavinę žmogus, tai yra Elena. Ir ji, kai mes pradėjom bendrauti, ji bibliotekoje pradėjo tvarkytis labai daug reikalų. Tvarkėsi telefoną, banko sąskaitas, žodžiu, mes jai padėjom. Todėl, kad į kitas įstaigas paskambinus, niekas nekalbėjo rusiškai. Todėl mes vertėjavom ir šitam renginį mes buvom rusų kalbos vertėjos. Ir renginys vyko rusų, lietuvių, ukrainiečių ir anglų kalbomis. Anglų kalbą vertė mokytojos gimnazijos, ukrainietiškai jinai pati ir angliškai jinai puikiai labai šneka, nes yra įsilavinusi ir moka kelias kalbas. Žodžiu, renginys pavyko. O toliau, ką mes darom, bibliotekos yra tokie gal tradiciniai integruotos pamokos, nes mokytojai labai mėgsta mūsų parodas. Sakykime, jeigu dailė, piešimas, tai jie su vaikais visada ateina į biblioteką ir veda pamokas. O mūsų didžiausias turbūt darbas yra tai parodų organizavimas. Mes darom labai, labai daug įvairių parodų. Nuo gyventojų, sakykime, jeigu yra mano hobis, tai gali būti rankdarbė įvairūs. Būna ir tapyba, ir fotografija. Visi labai kažkaip pradėjo fotografuoti. Tai turėjom labai gražią tokią fotografijų parodą apie Ventą. Žodžiu, yra ir tokių mažų renginukų, kur ir Vilna veliam, ir šiaip skaitom knygas, žodžiu, įvairiai. O po to, aišku, visi tie atgarsiai tokie, va, tokie geri atgarsiai, kad tu gali ateiti į biblioteką. Nu, aš dabar galvoju, kad atėjo žmogus į biblioteką iš mūsų, galbūt labai retai, kada išeina negavęs arba informacijos. Mes stengiamės, mes ieškom knygų, mes ieškom, atėjo va, vaikas, pasakė, kad va, man reikia apie Gediminą. Aišku, kitam būtų lengviausiai, nuėjai į lentyną, suradai knygą, padavėjai. Bet ne, man reikia kažko va, daugiau. Tai mes turim ieškoti, mes ieškom, tiesiog sudedami knygas lapelius. Abi vesam specialistės. Nu, nežinau, tiesiog mylim žmogų. Galbūt va taip, mūsų biblioteko yra pagarba žmogui. Ypač šiais laikais. Turi būti vis dėlto pagarba. Skaitimasis, nes reikia visiems žmogų mokėti ir išklausyti, ir suprasti. Juk yra visokiausių bėdų. Žmogų ir nelaimė būna, ir džiaugsmas būna. Kita kartą ir arbatos užsiplikom, ir kavos padarom. Dabar vat, paskutiniai va, medus pradėtas kabinti, tai bitininkai medų pradėjo nešti į biblioteką. Žodžiu, mes sutarėm, kažkaip sutarėm, nesipykstam, visą laiką viskas eina geruoju. Toks gerumas.